Šiandien mes tęsime pokalbių ciklą, kurį organizuoja iDialog kartu su Caffeine. Ir pokalbių ciklą šitą vadina Make a Change. Bendravom su žmonėm, kurie kūrė pokytį, kurie įkvepia, kurie savo pastangom, savo entuziazmu daro įtaką tiek žmonėm, tiek visuomeniai šiuo atveju švietimo sistemai, ar ne? Nes šį vakarą mes kalbėsim su gerbiama Austėja Landsbergiene. Sveiki, Austėja. Labai diena. Ir jūs pristatyti, tai reiktų tokio ilgo sakinio. Socialinių mokslų daktarė, edukologė, konsultantė švietimo klausimais, savo netgi tokios pakraipos švietimo pradininkė, ne, kontekstinio ugdymo, teisingai, taip, ne? Taip. Ir gal dar kažko nepaminėjau. Oi, užtenka. Taip, tai iš tikrųjų, iš to, ką žinau, iš to, ką girdėjau, tai pokyčių esat mėgėja, ar tiesa? Tikrai taip. Labai mėgstu pokyčius. Ne tik tai pas save, ne tik savo gyvenime, bet ir inicijuoti ir įnešti, ar ne? Šiaip aš labai mėgstu ir adrenaliną, ir pokyčius, tai man kažkaip atrodo, kad gyvenimas be nuolatinės kaitos yra ganėtinai nuobodus. ir toks vienodas, tai man kažkaip visada labai norėdavosi išbandyti viską, mano net tėvai juokdavosi, kad mano visada klausimas yra, kodėl ne. Na, visą laiką, jeigu einam, darom, bandom. Tai kažkaip tiesiog natūraliai yra tai mano charakterio dalis. Reiškia, nuo pat vaikystės, ar ne? O vat, tikrai labai įdomu, švietime, ugdyme esat labai daug metų jau. Nuo studijų laikų, ar ne, studijavot ir dirbot? Net anksčiau. Taip. Bet labai įdomu, ar kai buvo ta maža mergytė, kur klausdavo, tai kuo nori būti užaugus, taip ir sakydavo, tai edukologija? Ne. Sakiau, kad mokslininkė nori būti. Visada norėjau mokslininkė, aš sakiau, kad aš, na, mano pirmas tikslas gyvenime yra disertacija, o po to jau yra ten šeimai, darbas ir visa kita, bet pirma tai yra disertacija. Tai kažkaip apsivertė viskas gyvenime, bet visiena yra ta disertacija. Man kažkaip labai svarbu atrodė, kad na, vat, mokslininkas tai jau palieka įspaudą po savęs ir kažką pakeičia, ne vėl tie patys pokyčiai, kad į kažką tikrai įsigilina, kažką tikrai tyrinėja ir man labai patinka žmonės, kurie remiasi faktais, o ne nuomonė, kurie turi, na, kurie moksliniai tyrimai yra didesnė vertybė negu, na, kaimyno įsivaizdavimas ar kaiminės pasakymas. Tai kažkaip taip atrodė, kad, na, va, aš savo gyvenimo keliu turiu tą ir įrodyti, kad tai yra labai svarbu. Ir niekad nesikeitė tas noras taip ir stipriai savo pozicijos ir laikėtės, nebuvo, kad galvot, nu, gal tiek to. Niekada nebuvo gal tiek to. Mano tėvam net buvo šokas, kai aš nusprendžiau vis dėl to kurti šeimą, o dar neturėjau disertacijos, tai mano tėvai. Tai mano tėvam buvo baisus šokas, su kurio jie sunkiai susigyveno. Ir jie vis kartoja, nu, bet Austulė, bet visą laiką norėjai būti mokslininkė, tai kas dabar bus? Sakau, bus normaliai, bus ir tas, ir tas. Tai kažkaip tiek visi buvo įpratę ir tiek visi žinojo, kad man tai yra svarbu, tai kažkaip jau tada net nebegali kitaip galvoti. Tai jūs esat va, tas vienas iš pavyzdžių, kada tas profesinis kelias yra pakankamai aiškus, tikslingas ir toks vienalytis, ar ne, nes nesiblaškimas ten tarp įvairiausių sričių, kol galiausiai atrandi savo, bet jūs jau toks pakankamai tikslingas ir žinomas tas kelias. Oi, ne, aš tai tik žinau, kad disertaciją reikia parašyti, o kokio dalyko tai net neįsivaizdavau. Dėl to, kad man atrodė, man kažkaip viskas labai lengvai sekėsi mokykloje ganėtinai. Gal matematika šiek tiek sunkiau, dar fizika lik šiek tiek sunkiau, bet mano vidurkis į sieną buvo 10. Bet jie sunkiai sekėsi, aš turėdavau mokytis tų dalykų, kiti kažkaip lengviau pavykdavo. Tai man buvo labai sunku, aš buvau vienas iš tų vaikų, kuriem labai sunku apsispręsti, ko jie gyvenime nori. Ir kadangi, na,
tuo metu, kai aš buvau mokykloje, tai nelabai kas konsultavo, tai koks tavo kelias būtų geras. Vienintelis, kas su vaikais būdavo, tai man visada žmonės duodavo savo vaikus. Kažkodėl. Bet gal dėl to, kad aš paimu kūdikį ir jis užmiega man ant rankų. Mane net vadindavo kūdikį užkalbėtoją, iš tiesų. Nes man gali paduoti baisiausiai klikiantį kūdikį ir jis labai greitai užmiega pas mane ant rankų. Tai mano ir draugės man sakydavo, gal tu gali jį palaikyti. Ir aš galvojau, kad jau praradau šitą dalyką, nes jis eina jau vaikai kaip ir patys, va vienas jau ir pilnametis, bet vyro sesuo susilaukė vaiko ir aš prisienu, nainam į gimdymo namus ir reikia kūdikis, paaiškė, kad jų kūdikis reikia man davė ir jinai užmygo. Tai veikia, vis dar veikia. Vis dar gyvas. Vis dar veikia. Tai man, na kažkaip man, gal dėl to, kad mano balsas žemas, gal dėl to, kad kūdikiems patinka žemi balsai, ar ne? Bet kadangi žemi balsai yra vyrų balsai, tai jiem kažkaip atrodo, keista. Ten lyg ir ne mama, bet lyg ir žemas balsas, lyg ir čia gerai, lyg ir nelabai. O man, tai aš turiu ir žemą balsą ir dar esu, tarsi kaip gal mamos tas moteris, ar ne? Tai tam vaikui gal kažkaip atrodo, čia viskas viename yra, viskas gerai. tai nežinau. Bet man visada labai lengva būdavo, man visada labai patinka. Aš dar dabar dažnai, kai nuinu į svečius ir jeigu yra mažų vaikų, tai man su jais yra labai įdomu, aš labai juos stebiu, labai... dabar jau, aišku, vertinu daugybės metų perspektyvą irgi jau iš karto turiu tą jau tokią nuojautą, ką su tuo vaiku padaryti, kad jam gerai būtų. Ir tada labai smagu būna pastebėti, kad visi šitie dalykai veikia. Bet vėlgi, prieš 20 metų tai neatrodė taip paprasta. Kaip ir kiekvienas darbas, taip ir darbas su vaikais, jisai reikalauja labai daug stebėjimo, labai daug vertinimo, labai daug savianalizės, refleksijos, mokymos iš klaidų. Bet kažkaip vaikai visada prie manęs lipdavo. Ir aš prisimenu pirmą jau tą pedagoginį darbą, tai man pasiūlė, aš iš vis dar buvau mokinukė. Ir man pasiūlė dabartiniuose moksleivių rūmuose anglų kalbos pamokėlės mažuliams vesti. Ir aš ten ateidavau ir galvoju, dieve mano, nėra pasaulyje šiaip geresnio darbo. Darai tai, kas labai lengva, labai faina, pasikrauni nežinia, vat visai savaitė, nes ten buvo šeštadienė mokyklėlė ir dar tau sumoka už tai. Ta prasme, kas gali būti smagiau gyvenime, ar ne? Ir po to aš pradėjau girdėti, kad ten su mokytojai sako, man sunku, čia didelis krūvis, čia daug vaikų. Ir aš galvoju, arba aš kažko nesuprantu. Nes, tikrai, man nei sunku, nei ką, smagu, gera, įdomu, norisi dar, ar ne, nepajauti, kaip tas dienos pabaiga ateina. Bet niekada negalvojau apie pedagogiką. Netgi tada, kai matėt, kad jums tas sekasi. Tai atrodė, man atrodė, kad tai natūralu, kaip gali nesisekti su vaikais. Ir po to, kai aš pradėjau pastebėti žmonės, kurie nesusitarė su jais, arba verkia, nes vaikas kažką padarė, ir man atrodo, ta prasme, kodėl tu čia dabar taip paprasta viskas. Tai tada tik tai supratau, kad galbūt nėra taip lengva su tais vaikais, kaip čia man atrodo, bet net ir tada negalvojau apie pedagogiką. Ir turbūt dėl to, kad irgi tas požiūris aplinkinio, ar ne, kai tavo vidurkis yra 10, tai kažkaip tau niekas nepasiūlo pedagogikos, kas yra žiauriai gaila. Dėl to, kad aš manau, kad jeigu žmogui sekasi, jis turi ten ir eit. Tai nelabai man kas pasiūlė tą pedagogiką. Netgi aš prisimenu, mano tėtis buvo mokyklos dideliame jubilėjoje ir ten sako, bet Austėja, tai galėjo būti bet kuo. O negana to, kad mokytoja, bet dar ir su 4 vaikais. Tai žinot, kai net kolegos taip sako, tai yra labai sunku kalbėti apie meilę profesiją, apie pedagogo profesijos prestižą, nes man visada atrodė, kad tai yra nuostabiausia profesija, bet kai kolega tai pasako, tai tada taip, kažkaip man ir šitas darbas patinka, ir vaikai patinka, ir mano, ir ne mano patinka. Tai va, tai taip kažkaip į tą pedagogiką tai jau netikėtai, tie darbai vis nukrisdavo. Kai man buvo 18, tai paskambino mano mokyklos direktorius, aš jau buvau pirmą kursę, nes man vasaros gale suėjo 18, tai beveik 17 vos nebuvau. Ir paskambino mokyklos direktorius ir sako, arba tavo sesiai dėstys bet kas anglų, arba tu ateini ir dėstai. Nes aš buvau kaip tik Amerikoje mokiusis. Tai sako, tai aš nenoriu, kad mano sesiai bet kas dėstytų. Tai sako, tai tu ateik ir dėstyk tą anglų. Tai aš atėjau ir irgi dėšiau. Bet sako, žiūrėkit, aš negana to, kad
neturiu pedagoginio išsilavinimo, aš jokio išsilavinimo turiu, man prieš savaitę buvo 17 metų. Bet taip vėl atsidūriau mokykloje, vėl nepaprastai patiko. Ir kažkaip taip ratais, kvadratais ir po to ir atėjau į tą pedagogiką, nors studijavau, o kadangi nežinojau, kur stot, tai stojau, kur tais metais daugiausiai stojau. Labai protinga taip stoti, bet aš taip padariau, prisipažįstu. Tais metais daugiausiai stojau į skandinavistiką, ten buvo didžiausias konkursas, įstojau. Bet kažkaip antrame kurse nusprendžiau, kad noriu dirbti su vaikais. Ir tada pakeitėt. Ir tada pakeičiau, tada kažkaip pradėjau rinktis labai daug tų pedagoginių kreditų ir sąmoningai pradėjau dirbti jau pedagoginį darbą. Ir tada jau žinojau, kad tai yra geriausias darbas pasaulyje. Iki šiol taip manot? Absoliučiai. Absoliučiai nieko nėra geriau už mokytojo darbą. Ir ar aš pati vienintelis, ko aš gyvenime pasilgstu, tai grįžimo į klasę. Aš mėgstu naiti pas vaikus, aš kaip pajaučiu tą klasę, kai aš paimu tos vaikus ir kai jie žiūri ir dalyvauja ir visiems įdomu ir visi įsitraukia, galvoja, dieve, kaip aš norėčiau dirbti su jumis, o ne su jūsų tėvais. Tai va, tai vis dar būna tokio akimirkų, tai kuo labai džiaugiuosi, nes jos mane labiausiai ir įkvėpia. Vat ir norėjau paklausti, o kas jūs įkvėpia dar be to, kokie dalykai, nes veiklų labai daug. Kelionių daug, šeima didelė, nuskamba taip, kad esat labai užimta moteris. Kas įkvepia, kas, iš kur pasisėmė tos energijos, motivacijos viskam? Šiaip aš truputį gimiau tokia. Su pertekliu motivacijos? Man viskas gerai yra gyvenime. Ta prasme, kad aš, mane net erzina žmonės, kuriem viskas yra blogai, o jie sveiki, jų vaikai sveiki, jie turi darbą ir sėdi ir burba visą laiką. Vat ir su kolegė šiandien šnekėjom, kad sako, vat, draugai sako, nepasilsėsim Niujorke, daug labai žmonių tam Niujorke. Ir aš galvoju, rimtai. Ir man tas yra nuolat. Aš nuolat vat, esu su žmonėmis ir stebiuosi, tai kaip jūs išgyvenat tokioj vat, nelaimiai. Nuolatiniai. Nes man yra gerai, ir ypač jeigu aš sveika, vaikai sveiki, nes vienintelis, ko gyvenime reikia, tai reikia sveikatos, o kai turi sveikatos, tai tada gali ir daugiau dirbti, gali ir... Ir antras dalykas, ko reikia, tai reikia bendrystė su artimiausiais žmonėmis. Mhm. Bet kai jūs sakot, kas mane įkvepia, tai šeima. Šeima mane įkvepia, nes jūs įsivaizduokit, jeigu ten darbe, pavyzdžiui, bloga diena, tu pareini namo ir tave dar ėda. Tai toks sujestas ir būtum. O man kažkaip visada buvo, jau 20 metų yra, kad mane palaiko. Ir mes vienas kitą palaikom, ir mes visi šeši vienas kitą palaikom. Ir va tas yra smagiausias dalykas. Kai ar tu subebėjoji savimi, o tas visada būna. Ar ne, kad tikrai būna tokių dienų, kai tu suabejoji, kad tu teisingai darai, nes atrodo, tu visada darai geriausiai, kaip gali, ir visiems, kam nors blogai. Ar ne, ir tada tu pareini ir sakai, aš iš 9 kailio išsinėriau, o visiems per galvą gavau. Ką aš darau ne taip, sako, viską normaliai darai. Tai va to labai labai reikia. Ir tas yra labai svarbu. Aš manau, kad aš neveltui esu sakiusi, nors ta net ne mano jau ta pradinė frazė, bet man yra labai įstrigusi, kad svarbiausias sprendimas mūsų gyvenime yra tai, su kuo mes jį praleisime. Ta mūsų antra pusė. Ar aš manau, kad tai yra absoliučiai vienas, ne vienas, turbūt, jo vienas svarbiausio sprendimo gyvenime. Čia reikia pauzės. Tokiam, kad įsėstų šitas. Ir profesinių sprendimų. Būtent profesinių sprendimų. Dėl to, kad emociniai, ir taip aišku, ar ne? Nes visiems svarbu, kaip mes jaučiamės. Bet profesinis sprendimas tai yra ta prasme, kad kas liks vienas su keturiais vaikais, kai tu rašysi disertaciją. Užsidaręs palėpiai. Ar ne, kur mano mama tik padalsdavo ir paduodavo valgyti ir aš vis pažiūrėdavo gyva ten toj palėpiai. Tai jeigu žmogus sakytų, tai kam tau ta disertacija, tai gyva, viskas yra gerai, ar dar kažkas, ar ne, tai gal jos net nebūtų. Jeigu žmogus neliktų su vaikais
vienas namuose, kai aš skraidau kas antrą savaitgalį, mes tuo metu gyvenom Briuselyje, kad pradėtų veikti vaikystės sodas. Vėl, ar ne, nu ir taip toliau ir panašiai. Tai yra profesinis sprendimas, kad ir kaip žmonės bando pasakyti, kad tai yra asmeninis sprendimas. O kas dar, vat žmonės sakot svarbu artimiausi, o kokie dar žmonės sutikot savo gyvenimo ar profesiniam keli žmonių, kurie paliko tokį labai didelį įspaudą arba kažką pakeitė, kažkokį pokytį išskyrus vat pačius artimiausius? Na čia, kur užsidedi profesinę kepurę ir sakai, tėvai. Nes tikrai tėvai, na žmogaus gyvenime tėvai daro didžiausią įtaką. Kad ir koks svarbus tas profesinis sprendimas, bet apskritai žmogaus gyvenime didžiausią įtaką daro tėvai. Ir mano tėvai buvo nuostabus. Ir yra. Mano mama yra pralenkus laiką. Iš tiesų su jos požiūriu į švietimą, į edukaciją ir visą kitą, jinai yra absoliučiai pralenkus laiką. Nes nu, kitaip ir negali būti, aš negalėčiau būti edukologija ir to nepasakyti. bet šiaip mane apskritai supo ir supa labai nuostabų žmonės. Aš kažkaip vat apie kiekvieną žmogų galvodama galiu pasakyti vat, ar frazę, ar elgesį, ar kažką, ką aš esu įsidėmėjus ir kas padėjo man aukti. Nes mes dažnai galvojame, nu, bet kad mes turime įvardinti ten Obamą ar ten dar kažką. Sakyt, ką apie Obamą kalbant. Dabar visi skaito tą Mišelės Obamos knygą. Ir aš perskaičiau ir galvoju, šiaip, tai mano gyvenimas sunkesnis. bet dėl to pagalvojau labai paprastai, kai galvoju, kokia ji turi komandą, kuri jai padeda priimti sprendimus. Ta prasė, net apsirengti ryte ir visa kita, ar ne, nu tiesiog viską sustiguoja, sužiūri. Ir yra problema, nes vyras negrįžta laiku namo, apie kurią rašo visam pasauliu. Ir galvoju, man tavo problemos, man tavo problemos. Tai va, tai čia juokas juokais, bet aš manau, kad iš kiekvieno žmogaus mes galime kažko pasimokyti. Ir tikrai, va, aš keimu kiekvieną žmogų, nesvarbu, kokia jo pozicija, ar kaip jisai ten tose žvaigždynuose gyvenimo susidėliojo. Apie kiekvieną galiu pasakyti, kodėl vat, man smagu, kad mes susitikom. Ir čia galbūt vėl grįžtu prie to, vat, to kad aš matau gerus dalykus. Nes jeigu pradėčiau galvot, ką kiekvienas man blogo padarė, tai... Irgi rastumėt. Oi! Oi! Tai čia nereiktų net ieškot. Tai iš tiesų, pradėkim nuo politikų. Nu, tai tiesiog galėčiau vardinti be galo, be krašto, kas man yra ar blogo linkėjas, ar koja pakišęs ir taip toliau ir panašiai. Bet aš pasirinko apie tai nemastyti. Dėl to, kad tai yra laiko švaistimas, visiškas laiko švaistimas. Nesėdžiu ir negalvoju, tai ką dabar Širinskienė apie mane galvoja? Nu ką galvoja? Nu tą patį, ką galvojo tada, kai ten nesąmonė šnekėjo, nu tai ką aš galiu padaryti. Bet vat galvo tai viena, o jūs sąmoningai renkate su kuo bendrauti? Žinoma. Žinoma. Kreipėti tai dėmesį? Man yra per brangus tie žmonės, kurie yra brangus, kad aš leisčiau laiką su tais, kurie man nėra brangus. Nes laikas yra brangiausia, ką mes turime. Mes niekada neatsuksime jo, mes niekada nesugražinsime jo. Ir dėl to žmonės, su kuriais tu pasirenki vienu ar kitu metu būti, tai turi būti labai sąmoningas pasirinkimas, nes daugiau tos dienos nebebus. Tai va, tai labai aš manau, kad na, mes labai mažai apie tai galvojam, mes vis galvojam, kad to laiko yra be galo daug. Ir kad mes visada turėsime antrą šansą ar dar kažką, o kam turėti antrą šansą, kai tu gali iš pirmo karto viską padaryti gerai. Nu, taip kaip tu tuo metu nori, ne gerai plačiaja prasme, bet gerai taip, kaip tu jausiasi, kad aš džiaugiuosi, kad aš priėmiau šitą sprendimą.